Sveiki, nauji metai pasitiko su tragedija. Vilniuje Viršuliškėse sprogo daugiabutyje vienas būtas. Daug istorijos nepasakosiu, kas ir kaip surasite informasklaidoje labai daug informacijos, tačiau įdomiausia yra tai, jog visiškai niekas neieškojo per 2 paras to vaiko. Aš tik dabar gavau informaciją, štai kaip viskas atrodo. Pamėginsim pasiteirauti pas pareigūnus, kodėl per tiek laiko nebuvo mėginama ištraukti. Labą dieną, tiesioginė transliacija. Norėjau pasiklausti, sakykite, kodėl tas vaikas iki šiol neieškomas? Turbūt žinote, ar ne, apie vaiko paieškas? Merginas. Nes iš tikrųjų jisgi galbūt tiesiog užmygęs dabar. Jis gal nuvargo ten dar kažką, tai ir užmygo. Negalit nieko atsakyti, nežinot? Supratau. Na, neįsivaizduoju, toks abejingumas iš gelbėtojų tarnybos. Aš suprantu, čia merginos, okei, bet tai vyrai, kur dingo tie gelbėtojai didvyriai, herojai? Nu, jau štabą įsirengę. Sveiki, norėjau pasiteirauti, sakykite, kokia situacija su vaiku? Bet tai dabar, žiūrėkit, per 2 paras jis gal tiesiog mėgojo pavargęs ten už tos sienos išgriuvęs. Jūs įsitikinę? Visiškai absoliutus abejingumas. Aš nesuprantu, kas vyksta, kodėl, kas vyksta Lietuvoje. Štai dar gelbėtojų, ateina keletas. Vyrai, tarp jūsų yra nors vienas didvyris. Per 2 paras niekas nesiryžo įeiti į vidų vaiko paieškoti. 2 paros. Vyrai. Jūs bent pakomentuokit situaciją, kodėl ne, apie kokį saugumą galima kalbėti, kada ten vaikas guli už sieną užgriautas. Norisi rusiškai nusikeikti. Kas per bailiai pasidarė? Ar gal nurodymas koks duotas, kad negelbėti žmonių? Galbūt yra kažkas, tai kas nežinote, gal neskaitot farmo portalo arba nematėte žinučių internete. Tai informuoja, Viršuliškėse prieš 2 paras sprogo būtas. Tame būte rastas negyvas žmogus, kalbama yra, kad tai yra pensinio amžiaus vyriškis. Jisai jau yra sudegęs, apie tai jau yra žinoma, pranešta bent jau. Tačiau, taip pat viename iš gretimų būtų. Buvo aptikta moteris, kuri kalbėjosi su savo vaiku, kuri užgriuvo sieną po sprogimo. Ta moteris prašė ištraukti vaiką, bet ją, 3 vyriškiai, jinai taip ir nesupranta, ar ją ištempė gelbėtojai, ar kokie kaimynai, bet žodžiu, 3 vyriškiai ją ištempė, o vaiko gelbėti nepradėjo. Atvykus gelbėtojams, pareigūnams ir greitai pagalbai, niekas įvidunėjo, neva konstrukcija. Per silpna tenai reikia sustiprinti, bet žiūrėkit, jau 2 paros praėjo. Labai man skaudu, kad aš tik dabar apie tai sužinojau. Mane informavo, kad per 2 paras niekas nėjo į vidų ir nemėgino gelbėti to vaiko. Ir tik dabar, štai šiandieną, per pietus, pradedama kažkokia gelbėjimo operacija, kada itin didelė tikimybė, kad tas vaikas jau ir nebėra gyvųjų tarpe. Tačiau, aš nežinau, tikėkimės iš aukščiausių jėgų, iš Lietuvos dievų, kad galbūt jis tiesiog mėgojo. Gerai, aš pamėginsiu pažeisti šitą užkardą, nes, nu, man tai nesuvokiama. Gerai, pro čia. Pamėginsim praeit pro kitą pusę. Gal žinot, kokia situacija su vaiku, bent pradėjo tenai, pateko į vidų, kas nors išgelbėtojo? Visiškai, absoliučiai jokios informacijos. O kodėl jums neleido eiti į vidų vakar? Pakartokit? Kiti budėjo. Ne, tai supratau, kad pamainos keičiasi, bet tai kur didvyriai? Kur tie vyrai, kuriem nusispjaut ant apsaugos, einam ir gelbėjom vaiką? Pas atstovą kreipkite. O kur tas atstovas? Nieks nieko nežino. Apgailestauju, bus ilga transliacija, kad karpimui tikrai laiko neturėsiu, paskiau, bet aš noriu, kaip gerai, pamėginsiu apeiti per kitą pusę, kad nesipykti čia su visais pareigūnais. Taip, iš tikrųjų velniškas šaltis,
Įsivaizduokite, per 2 paras lokalizavo gaisrą tik tai. Aš suprantu, aišku, daugiabutis, bet privažiavimas ganėtinai patogus, kiek aš mačiau ir patys matėte. Kaip šalta. Aš per visas kalėdas prasirgau. Per naujus metus išlindau keliom valandom į kiemą ir vėl susirgau. Aš niekaip neatsigaunu. Bet tokių dalykų praleisti negaliu. Šiandieną planavau normaliai išsigydyti iki pabaigos, bet ne. Prisiverčiau, iššokau, tik tai gavęs informaciją. Mėginsim dabar per kitą pusę patekti. Negaliu laikyti telefoną su viena ranka ilgai. Ant tiek stipriai šaltis spaudžia. Taip, gerai, pasižiūrėkime pro kitą pusę. Pro čia gal. Privati valda. Ne, čia tvoras. Dar per ten ateisim. Štai kaip atrodo tas būtas sudegęs. Jo. Sunkus iš manęs komentatorius. Tikiu, kad tokie mano pasivaikščiojimai nuobodžiai žiūrisi. Bet man svarbiausia rezultatas. Labai norisi priversti juos pajausti tą širdies graužatį, kad iš tikrųjų negi aš ne vyras. Negi aš bijosiu dėl kažkokios tai apsaugos tenai, kad nesustiprinta konstrukcija. Ir bijosiu įeiti. Atsiprašant, čia gelbėtojai, kurie to mokyti, kurių profesija yra būtent šita. Aš, pavyzdžiui, nebijočiau. Aš dabar pat, jeigu aš ten sugebėsiu patekti, aš lipsiu į tą pagalinių 5 aukštą ir žiūrėsiu, kas ten viduje. Ir ne tam, kad čia pasipijarinti, kaip sako, kad pasidaryti kažkokią savo reklamą. O todėl, kad iš tikrųjų man rūpi. Man nevienodai. Pasigražėkit. Galbūt todėl Lietuvos vaikų negelbėja. Lietuva. Na tai, galbūt visa priežastis vaikų negelbėjimo ir mokesčių kelimo yra štai šičia. Galbūt štai kur priežastys visa. Jo, rankytės dirbo, kad šalo. Be pirštinių čia surizikavau išlysti. O, galbūt kažkas iš kaimynų, kažką žinos. Bent kokių žinių turite apie tą vaiką? Apie vaiką, nors kokių žinių turit? Žinios, motiną įstraukė, išnešė motiną žviegiančią. Gelbėkit mano vaiką, išnešė jie iš pastato, kad jinai nežūtų. Aha. O kas jo vaikas, vaikas jau viskas įstaitinasi. Ne, dar yra nemaža tikimybė, kad jisai tiesiog užmygo pavargęs. Yra vienas tas. Vienas tas yra, o kitas sekantis yra. Sekančiam būte, ant jo užkrito sieną. O iš kurios laiptinės patenkama į tą butą, kur yra vaikas? Iš tos ar iš šitos? Iš kairės. Taip, aš matau. Čia prieigos. Taip supratau, čia gerbėtų, jeigu nes niekaip nepraleis, per greit pastebės. O ten tegul nors ir sulaiko. Gal ką nors girdėjot dėl vaiko? Be komentarų. Ne, supratau. Nieko nepranešu, vaikas gyvas, negyvas, rado jį, nerado. Gelbėtojai matėjau. Gelbėtojai matėjau.
reikia išgelbėti reikia. Bent kas nors, žinot, ten yra tas vaikas, gyvas, negyvas, vyrai. Aš nebijau, jūs bijot, blėt, įeiti, vaiką ištraukti. Jūs bijot, per dvi paras, nei vieno didvyrio. Per dvi paras, nei vieno didvyrio. Jums sunku buvo nueiti? Aš nueisiu. Palikite įvykio vietą, prašau. Gerai, tai pakomentuokit tada, kodėl nenuėjo nei vienas į vidų ir nei vienas. Aš tada pakomentuosiu. Gerai, eime, eime. Kas yra? Kodėl draudžiate filmuoti? Kodėl neleidžiate? Atiduokite telefoną. Aš nelaikau jūsų. Atleiskite atiduokite telefoną. Garsų mokesčius, kad įjungtumėte Nautek. Gerai, paspauskite ir 3 sekundės palaikykite garsų mokesčius. Aš einu. Tai reina, tvarkink. Jūs kurčias, pareigūnė? Aš tikrai nekurčias. Kas atsitiko? Žiūrėjau, man nereikia nesaukti jausą. Tai tada padėkite, atiduokite mano telefoną. Paleiskite telefoną. Aš nelaikau jūsų telefoną. Paleisk. Esu sulaikytas dėl administracinio pažeidimo. Kokio? Apėjot stop juostas, kurios saugo įvykį.